Auditorijos simpatijas pelnysite, kai tapsite profesionaliu istorijų pasakotoju. Kaip išlaikyti žiūrovo dėmesį ilgiau nei 3 minutės? Tai yra triukas, kuriuo naudojasi visi profesionalūs pasaulinio lygio turinio kūrėjai. Atkreipkite dėmesį, 5 sekundės, dar geriau 3 sekundės yra pati pradžia. Tai gali būti vizualinis hukas, tai gali būti tekstinis, įvairiai. Jų yra visų kitų. Situacija 15 sekundžių. Arba problema. Pažadas 20 sekundžių. Ir tada call to action 15-20 sekundžių. Jau turime, principė, minutę. Tada yra dėstomoji dalis 2 minutės. Taip susideda 3 minutės. Čia susidaro mūsų mini pasakojimas. Papildomai galime prisiminti klasikinę draminę kūrinio struktūrą. Įžanga, supažindinimas, konfliktas, kulminacija, moralas. Sugebėkite išdėstyti temą per 2 minutės. Jeigu jūsų tema reikli laikui, segmentuokite dėstymo dalį kas 2 minutės. Ir aišku, nedaug žodžiaukite. Tarkim, ir aišku, netgi buvo nereikalingas iš tikrųjų. Sugebėkite pakviesti per 30 sekundžių arba atlikti veiksmą, arba pajudinkite žiūrovo sąmonę su situacijomis. Nes asocijuotai patikima informacija sutapatina žmogų su dėstoma problema. Ir tai buvo kol kas tik apie pasakojimo struktūrą. Kitame epizode pasakysiu apie įgūdžius, kurie padės laimėti auditorijos susižavėjimą jumis. Tai yra, kaip sukurti savo paties šarmingą personažą.